Jo, Džeraldas alkoholikas. Jo, čia toj grupėje labai daug prisiminimų. Tai pirmoji mano grupė, namų grupė. Ir dabar baigėsi metai. Ir netgi mano tie paskutiniai gėrimų prisiminimai, netgi ir tie susiję, kad aš atėjau į šitą grupę po naujųnų, po 3 sausio 12. Atšventęs Kalėdas tada, kaip suprantu, normaliai pradėjęs kažkur 12 lapkričio, baigė sausio irgi 11. Jo, bet ir kodėl aš čia atėjau? Aš aišku nenorėčiau, gal nesigilinsiu į tą savo gėrimo laikotarpį, kiek aš gėriau, kaip gėriau, nes čia atėjau tikrai nepergėręs kažko pieno ar dar kažko. Ir kad alkoholikas man, kaip ir sako mūsų tas pirmasis žingsnis, man nebereikėjo, kad man įtikinėtų. Man užtekdavo prieiti prie veidrodžių, pamatyti ir tas pirmas žingsnė, pirmoji dalis labai gražiai atspindėjo tam veidrodį. Bet kaip tas prisipažinimas įvyko, aš kaip nekeista informacija amžiai, bet apie anoniminius alkoholikus aš žinojau tik tai, kažkada filme kažkokie matęs, kažkokie chebra susitikusi, ratelė susėdusi ten, kažką dalinasi. Ir paskui eina gerti. Tai štai tokia mano buvo nuomonė. Ir aš gyvenau tą alkoholiko gyvenimą. Dar nebuvau kaip pats to paskutinio lygio, kaip ir dauguma turbūt alkoholikų. Aš galvojau, kad tai paskutinis levelis yra prie konteinerio, tai iki to levelio dar trūko pusė žingsnelio turbūt. Nes turėjau kur gyventi, netgi katę turėjau ir tebeturiu. Padovanojo alkoholikui gyvūną, bet už ką šiandien dėkingas esu. Ir tas gėrimas jau, kaip ir turbūt daugumai man, jau nebebuvo kažkoks malonumas ar kažkokia atsipalaidavimo priemonė, kaip priimta. Man tai jau buvo paskutiniais metais, tai ir galbūt ne vieni metai jau prieš, tai jau buvo būtinybė, kad paprasčiausiai nebeįsivaizdavau ir kad įmanoma kažką daryti be alkoholio, tiek kažkokius reikalus tvarkyti, tiek kažką daryti, ar netgi paskambinti kažkam, arba atsiliepti netgi kažkur. Reikėjo to alkoholio. Ir jis buvo visur. Bet aš kai tikras turbūt alkoholikas, kad iki paskutinės, tas neigimas, dėl ko vadinamas alkoholizmas, to neigimo liga, aš neigiau, kad turiu tą problemą ir kad aš stengiausi įtikinti save, ne ką kitą, kad aš galiu susitvarkyti pats. Tada dar nežinodamas ir nesuprasdamas, kad tai liga, aš išgirdau tik tai paskui. Ir buvo tūkstančiai bandymų, tūkstančiai pažadų, po tų kančių, agonijų, tų prakaito, šalto prakaito, visų tų triedimo ir vėmimo varžybų. Pažadai, kad aš jau tvarkysiu, darysiu, bet nepavyko man. Tik tai šiandien suprantu, kodėl dabartiniu momentu suprantu, kodėl nepavyko, ir tas. Aš kaip ir susitaikiau, jau, jeigu taip, kaip tikras, nežinau, jau priėmiau tą alkoholizmą kaip nuosprendį savo, paprasčiausiai aš nebemačiau išeities ir
Ir geriau ir netgi su mintim gerdavau, kad nebuvau religingas žmogus, bet sakydavau, Dieve, leisk numirti, kad kažkaip, kad tai man atrodė vienintelė, turbūt pati geriausia išeitis man tada atrodė, kad šiaip ranką kelti aš esu kaip ir bailys prie save turbūt, ar nežinau kodėl, bet žudimasis alkoholiu man buvo visiškai suprantamai normali kažkodėl, iškreiptos mano sąmonės priemonė. Bet kažkas turbūt manė kitaip. Mano gyvenime atsirado žmogus, moteris. Dar nebuvau tiek, matai, nusigėręs, kad dar toj pusėje galbūt. Ir pirmą kartą iš jos išgirdau, kad mane daug kaip vadindavo alkoholikė, debilė, asilė, visaip, tai būdavo normalu jau. Bet pirmą kartą išgirdau iš jos lūpų, kad aš esu ligonis. Ligonis, kad ir man netgi nustebus paklausus, kodėl taip švelniai vadini, žinai, kad nes sako, tu sergi alkoholizmu ir man tai buvo kažkas naujo ir nežinau, tas toks sukrėtimas. Bet aišku, kaip ir minėjau, prasidėjo šventės, prieš kalėdinis tas laikotarpis, aš su ta pačia draugė buvau susitaręs, kaip ir praleistos naujus metus, kalėdas. Ir išėjau į eilinį zapojų labai. Tai atsijungiau nuo viso pasaulio, atjungiau telefonus, kai tikras alkoholikas. Jeigu man kas nors maišo gerti, tai visos draugės, visi reikalai, viskas yra atmetama į šoną ir tik tai vien tas. Tai beprotybė, kiek suprantu, man tada atrodė, kad tai beprotybė, bet su to nieko aš negalėjau padaryti. Bet ir aš puikiai atsimenu, nežinau, pradėjau netgi gerdamas ieškoti kažkokių, žinai, tų informacijos apie alkoholizmą. Ir jo, šiais laikais tikrai internete pilna visokios informacijos ir radau YouTube'ai, atsimenu puikiai vaizdo įrašą. Ten kalbėjo rusų narkologas, psichologas ir ten labai graži paskaita tokia apie alkoholizmą, kas yra alkoholikas. Ir aš klausiau už tos paskaitos ir, netgi ašaros, kiek, klausantis bėga, aš atpažinau save ir tik tai labai buvo keista, kada mokslo žmogus paminėjo, kad alkoholiko didžiausia problema tai yra bedevystė, kad ta liga tai yra jėgos dievo trūkumas kažkoks. Aš kaip minėjau, niekada nebuvau religingas žmogus, galvoju, maža ką čia. Ir toliau geriau tas šventinės laikotarpis, bet nežinau, tai vyko gruodžio 31 arba jau sausio 1:12 valandą, kada aš jau buvau, aišku, nulūžęs, ten šalia lovikės susileidęs, aišku, apsirūpinęs šventėm, kad nereikėtų eiti maža ką ir pažadino tie saliutai, fejerverkai ir aš nežinau, kas tada užėjo. Pamačiau turbūt, tai nebuvo haliucinacijos, bet kiek šiandien suprantu, dievulis parodė biškiai mano gyvenimą į priekį. Kai kas galbūt tai vadina kažkoks dvasinis prabudimas ar tas potyris dvasinis, bet aš taip vaizdžiai mačiau kur aš einu ir kur mano kelio galas. Ir tai mane sukrentė, kad aš puoliau ant kelių ir ašaros tiesiog bėgo, aišku, toliau gėriau ir verkiau, bliuojau ir vėl gėriau. Tai beprotybė, bet tie metai, tie fejerverkai baigės ir susitikom su ta draugė ir pasiūlė, gal
gal kažką daryti, o aš alkoholikas, aš mokėjau tik tai gerti, visas mano darimas. Na. Ir tada pirmą kartą sužinojau, esu minėjęs, kad šalia manęs, kur gyvenau čia Klaipėdoje, vieno namo atstovu yra priklausomybės ligų centras. Aš ten daug kartų pro tam rajone neršdavau, gerdavau ir praeidavau pro tą. Ir niekaip man kažkaip nebuvo užkliuvo į akis, kad ten kažkokius uždaro, gal narkomanai, ten kažkokie dar kažkas, bet kad ten yra paprasčiausiai priklausomybių ligų centras. Netgi pats pavadinimas jau pasako viską, o aš visą ieškojau tos pagalbos kažkokios. Ir aš pravėriau tas duris, tai buvo pirmasis mano žingsnis. Pravėriau tos priklausomybės centro duris ir atvirų tekstų registratūrai jau tas vidinis toks kažkoks pasidavimas. Ir aš pasakiau, aš Geraldas, aš esu alkoholikas ir darykit su manim, ką norit. Ir, žiūri, ten žmonės nustebė, turbūt ne vieną tokį fruktą matė, bet jie užrašė, priėmė mane tas narkologas. Išklausė mano istoriją, kiek suprantu, žmogui abejonių, kad aš turiu problemą su alkoholiu. Tikrai nekilo, tuo labiau, kad dar iš po daugiadienio buvo tas, visi tie fiziniai požymiai ir prakaitukas, ir rankikės gražiai virpėja, ir snukutis paburkės taip mandagiai, maloniai. Ten nereikia būti kažkokiu narkologu, kad suprastum, kas čia sėdi prieš tave. Bet žmogus, turbūt dievulis siuntė tikrai nuostabų tą narkologą. Mes pašnekėjom, jis atvirai pasiūlė, kad yra programa, ten minėjo apie dar kažkokią 2 savaičių Minesotos programą. O aš kai tikras alkoholikas tada, sakau, man darbai, reikalai, verslai, Jėzus Marija, atrodo, kad jau nebe pagalbas atėjęs prašytų kažkokį verslo sandėrį sudaryti. Žmogus padarė turbūt viską, ką galėjo ir sako, ką aš galiu tau daugiau, jeigu jau tu taip užimtas, tai davė anoniminio alkoholikų kontaktus, tokią mažytę brošiūrėlę, kurioje buvo surašyti visų Klaipėdos grupių kontaktai, telefonai, adresai. Aš pasiėmiau iš mandagumą, išėjau iš to, aišku, prižadėjau nueiti, ten kaip tikras alkoholikas dievogojau, kad aš būtinai nueisiu. Perskaičiau tą brošiūrėlę, ten žiūriu, vieną partolį, kitą partolį grupį, čia man neapsimok. Čia 3 dienas į savaitę, per daug galvoju. Paskui žiūriu, penktadienį vieną grupį, vieną savaitę, man sakau, užteks, normaliai. Bet nesulaukiau, ačiū Dievui, nesulaukiau aš to penktadienį. Tai buvo ketvirtadienis turbūt, kai tą sausio 12 aš pravėriau šios grupės duris. Aišku, prieš tai bandžiau skambinti, kaip ir ar tas mano skambinimas toks trumpas buvo, ar nežinau kas, bet aš atėjau. Palei uoslę turbūt pamačiau, kad čia renkasi, tai jau radau kur ateiti ir koks nustebimas, aš čia įeinu į tą grupę, o čia jaunų žmonių pilna kliedesys. Juokėsi, šypsosi, galvoju, kur aš čia papuoliau, blemba. Žmogus visas kančioja, atėjęs čia jau, čia jie linksminas, blemba, pirmas mano klausimas buvo, ar aš čia pataikiau, maža, ką čia bažnyčiai teritorija, galvoju, skautai kokie, dar kažkas vis tiek. Sako, taip, čia anoniminiai alkoholikai, bet ir prisimenu tą priėjimą žmonių, kurių šiandieną ir dabar čia yra tas priėjimas, paklausimas, kažkoks pasiūlymas, arbatos, kavos, tai man tikrai buvo labai keista, nes paskutiniu momentu tik tai, ką siūlydavo, tai snukį tik tai, kur pasirodydavau, čia netgi pasiūlė arbatos ir kavos, kad ir tada buvo tas pirmasis žingsnis, kaip
Ir aišku, aš tą vakarą turbūt nelabai ką girdėjau, netgi tas brašiūras, padovanotas brašiūras palikau iš to džiaugsmį matyti. Čia dar tai sėdėjau ten priduriu dabar, kur matyti irgi apsidraudžiau, jeigu ką spėčiau išnešti, pabėgti, nu, bet iškentėjai sėdėjau abi dalis ir nežinau, kas tą vakarą įvyko, šiai dienai negalėčiau turbūt paaiškinti, kad aš ėjau tą vakarą iš grupės namo ir viduj buvo toks lengvumas ir mano, nu, kaip aš vadinu, skalbenka, tos mintis galvoj, kurios veikia 24/7, ji nutilo, aš ėjau namo ir nors buvau, kaip minėjau, po tų daug gėdinių, tai kas gėrėt, suprantat, kad tai turi prasidėti nemigos naktis, bet aš tą naktį miegojau labai puikiai, be jokių vaistų, be kažko ir aš nežinau, tai buvo vienas iš tų stebuklų. Ir aš pradėjau, užkabino mane tas lankymas, aišku, dar tą pirmą vakarą užstrigo, kad ateinu, čia susirinkimas bažnyčioje vyksta, ant stalo dega žvakė, čia skrinutė irgi padėta, babkės renk, galvoju, papuoliau, čia sekta, žinai, dabar atims iš manęs viską ir labai puikiai prisiminiau, ką aš turiu. Pasirodo, turiu vieną švarias kelnes, nu, ir taip kaip ir nieko daugiau, ir bijau, kad nuo manęs kažką paims. Nu, tai vėl mano mąstymas, nu, tas alkoholinis, kaip aš paskui tik tai supratau. Ir aš pradėjau lankyti ir dabar apie tos žingsnius. Aš girdėjau grupiai kalbant apie tos žingsnius. Ir man atrodė, šią dieną tas esminis žodis alkoholikui atrodė, kad žmonės dalyjasi savo patirtimi ir kaip su pirštu tu privalai eiti žingsnį. Man, aš priimu asmeniškai, rodo į mane. Galvoju, ne, jums reikia, jūs ir vaikščiokite tai žingsniais. Man yra labai gerai, vaikščioju, viskas yra tvarkingai. Netgi atsimenu dar, nu, pradėjau atrakinėti grupytę. Dar vienas labai tas toks, norėčiau paminėti, buvau pusantro mėnesio galbūt blaivybės ir teko išvažiuoti į užsienį, nu, į Olandiją, į komandiruotę. Ir aš čia tik tai neseniai šiltutėlės, tik įsipagiriojęs, tai buvo didžiausia baimė, kokią atsimenu, kaip neužgerti. Nu, nes aš puikiai atsimenu, aš esu buvęs tos komandiruotėse ir ten, kas dedasi, tai, nu, panašiai taip padėjus ir į ten, kaip, nu, tik ačiū Dievui buvo dar vienas žmogus. Aišku, kambarį gyvenam po vieną, nereikėjo ten su kažkom lovom dalintis ar dar kažkom. Labai geras viešbutis, tarp kitko, buvo vienas žmogus, kuris irgi nevartojo jau ilgesnį laiką. Jis nėra nomininis alkoholikas, bet paprasčiausiai turi savo kelią, kuris buvo jau kelius metus kaip blaivas. Ir nežinau, mes radom tą bendrą kalbą ir turbūt tas bendrumas ir tas prisiminimas apie tos anoniminius alkoholikus pradžią čia man leido išbūt blaiviam, grįžti blaiviam, grįžti atgal į grupę. Ir tada pradėjau atrakinti grupę, netgi pasiūlė pirmą tarnystę, kas man buvo labai keista, kuri man labai daug padėjo, tai buvo šios grupės išda alkoholikui, kuris, nu, taip sakant, mėgėjęs gyventi na chaliavą, patikė pinigus. Bet tai, mano akim, tai buvo man labai didelis žingsnis į blaivybės, stūmis į blaivybę, nes aš supratau, kad, nu, pajaučiau, kad kažkas pasitikė manim, kad nebežiūri mane kaip į vagį, nu, kaip anksčiau žiūrėdavo, nes aš toks ir buvau. Neslėpkim, kad kas padėtų arba ką galima išnešti, tai neždavau. O čia žmonės be tik vien pasitikėjimo pagrindų kažkokiu. Aišku, tie pinigai čia nėra, kaip galima įsivaizduoti, kažkokie tūkstančiai, milijonai. Bet man kaip alkoholikui tai buvo didelė atsakomybė ir
turbūt tai irgi vežė. Jo, paskui, kaip ir minėjau, tų žingsnius, kaip ir siūlėt, bet aš, kadangi visai gerai jaučiausi, dar ir dabar girdžiu grupėje yra tokių, kiek suprantu, ir man irgi galvoju, viskas tvarko, jūs čia reikia, žingsniuokit, bet po pusės metų, užteko pusės metų blaivybei, grįžo visos mano, aš neužgėriau fiziškai, bet grįžo visos būsenos, kokias turėjau prieš gėrimą ir geriant. Tai prasidėjo agresija, ta vidinė agresija tokia neišreikšta netgi. Tu sėdi grupėje ir tu žiūri į žmonės kaip liaudės priešus. Ir tas nusišnektas debilsas, vapščiasils, pradedi, įsijungia tas alkoholinis mąstymas bet viskas vyksta viduje. Tu sėdi, grupėje atsisėdęs, tu šypsais, bet viduje verda tos emocijos, kurių aš net nemoku įvardinti, netgi išreikšti nemoku. Aišku, tam anksčiau, kiek suprantau, padėdavo alkoholis, kad aš užpildavau tas emocijas, kurių nesuprantu, kurių paskui reikėjo netgi, kurias reikėjo mokytis iš naujo. Ir tada skaitau perlipimų per savo ego, kaip suprantu, kad kaip čia dabar eisi kažkokį alkoholiką prašyti globos, eisi, aš nesąmoninu. Bet kada viduje yra nekas, tada priėjau prie žmogaus ir paprašiau, kad padėtų, kad pereiti tą žingsnį, nes aš įsivaizdavau tos žingsnius labai kaip, nes jie yra ant sienos, buvo skaitomi, čia kaip pereini ir viskas tvarkoj, su tam yra viskas gerai. Nežinojau aš tada turbūt, kur lindau, ir ačiū Dievui turbūt, kad nežinojau, ir pradėjom darbą. Tas pirmasis žingsnis kaip ir skamba, kad pripažinome bejėgiai prieš alkoholį. Aš kaip ir minėjau, buvau jau pripažinęs, nes ant snukio buvo viskas parašyta, bet antra dalis pirmo žingsnio, kad tas mano gyvenimo nevaldomumas man niekaip nedavė. Kaip aš galiu nevaldyti gyvenimo? Aš visą gyvenimo logiką, viską dėliojau. Ir paskui turbūt globėjas pasakė, kad tai savo norų, tu čia svajonių, turėjai svajonę ateiti anoniminius alkoholikus, nenorėjau aš ateiti tos anoniminius alkoholikus. Tai ar valdai savo gyvenimą? Ta frazė man, atsimenu, labai puikiai sustatė, kad aš tikrai nevaldau. Iš pradžių, kaip ir tikras alkoholikas, kaltindavo alkoholį kaip skystį, kad jis čia kalčiausias, aš čia girtas prisimakalačinu, viską tą permetimas, bet paskui supratau, kad alkoholis tai tik tai skystis, tai nebuvo mano problema ir kaip ir aš antrasis žingsnis, kad man buvo reikalingas tas sveikas mąstymas, o kadangi alkoholizmas, kaip aš jau buvau biški prakutęs, prasiskaitęs, tai yra ir anoniminio alkoholikų literatūrai rašoma, tuo labiau, kai atėjau ir šitą grupę sausio mėnesį, tai yra, kiekvieną mėnesį yra skaitomi žingsniai, tai buvo pirmasis žingsnis man. Taip, nuodugniai viskas ėjusi gražiai išgirsti ir kad tai yra psichinė, fizinė tai viskas aišku, pažiūriu, sakau, aš minėjau į veidrodį, viskas aišku, dėl ko fizinė, psichinė, tai kad labai sunku man, tarp kitko irgi buvo pripažinti, kad, kas yra psichikis, durnius, liaudiškai durnius, tu esi durnius ir tu turi tai pripažinti, kad esi durnius. Bet tas kažkaip, priėmimas kaip ligos tas, įvyko pirmo žingsnio turbūt dėka, kada išrašai, atsakinėja tos paprastus klausimas, tai yra įvadas. Ir turbūt, pats svarbiausias ir ilgiausias žingsnis yra, einant globėjų, tai yra pirmasis.
nes yra gražiai dėliojamos mano smegenis, kad toli eiti, sugebėti priimti tuos kitus žingsnius. Ir tam reikalingas sveikas mąstymas. O sveiką mąstymą, kaip suprantate, kadangi aš esu durnius, prie manęs sveiką mąstymą nelabai yra. Ir automatiškai jo reikalingas Dievas. Aš kaip minėjau, aš atėjau čia, tikrai aš nebuvau nežinau ne kaip save pavadinti, nei agnostikas, nei tikintis, nei religingas, toks, laisvamanių pažiūrų, bet mano tikėjimas buvo, kad yra kažkokia jėga, ten ne senelės turbūt su barzda, bet yra kažkas, kuri tvarko savo reikalus, aš tvarkau savo reikalus ir mes čia, vienu žodžiu, išsiskiriam. Jis turi savo daug reikalų. Tai va, ir tas trečiasis žingsnis, kad tik tai ta jėga ir man tikrai buvo pasipriešinimas, nes aš atėjau, aš buvau susijęs religiją su tikėjimu, man atrodė, kad tai viena. Religija ir tikėjimas man skambėjo, kaip ir dabar čia skamba už sienos, tai yra kažkokie, yra procesijas, viskas, apeigos kažkokios ir man ten, netgi atstumimas buvo. Ir kada, grupė išgirdau, kad tai yra du skirtingi dalykai, mano vėl įvyko tas lūžis smegenų turbūt, kad ir puikiai parašyta, kad Dievą kaip aš suprantu, o ne kaip kažkas nori man įkišti. Ir tada puikiai prisimenu, kad antroji tradicija tapo tada pati mylimiausia mano tradicija, kad tik vienintelis autoritetas yra mylintis Dievas, tai nieks čia man nevadovaus. Tai va, bet nežinau, tas trečiasis žingsnis, kai patikėjome, nusprendėme, aš vėl kaip tikras alkoholikas mačiau parašyta, šiaip yra parašyta, kad nusprendėme patikėti savo valią ir gyvenimo Dievu. Aš kažkodėl skaitydavau, patikėjau savo valią ir gyvenimo, aš jau patikėjau ir įsivaizdavau, kaip dabar aš čia, kaip vargšas jo, vos ne eisiu, galvelę nuleidęs, visas toks, nusižeminęs, toks, Dievo avinėlis, kad čia Jėzus Marija jau nieko nenusikeikti, nei nusispjauti, nei vapšė vienu žodžiu, bet parašyta pirmasis žodis nusprendėme, man tik reikėjo priimti sprendimą ir tą sprendimą reikia priimti kiekvieną dieną ir šiandien reikia priimti, nes aš alkoholikas, rytą atiduodu, jau per pietą jau mes skiriamės. Bet jo, tą žingsnį padarėm su globėju, o paskui tą trečią žingsnį aš pakartojau kitais naujais metais irgi, bet vienas pats atsiklaupiau tą, kaip pasakojau pradžioj, kada pradėjo šaudyti į orą fejerverkai, aš tada atsiklaupęs vienas pats, perskaičiau to trečią žingsnį maldą, nes supratau, kad tą prieš tai naujus metus Dievulis parodė man tą kelią, kur turiu eiti ir aš jam turėjau būti dėkingas ir esu dėkingas. Tai va, o toliau tęsiasi reklama, kaip ir rašo 12 žingsnių, tai reikėjo pradėti rašyti. Tai yra nuodugniai, be baimės atlikome sąžinės sąskaitą. Jo, tai buvo, kas man labai, turbūt ir daugumai alkoholikų, kad aš niekada gyvenime nebuvau pildęs kažkokių dienoraščių, rašęs apie save, o čia reikėjo įvardinti savo pykčius, baimės, savo santykius, ne tik seksualinius, bet ir visus kitus. Tai prasidėjo, kiek atsimenu, puikiai atidėliojimai, reikalų atsirado svarbių, pradėjau namuose grindės plauti, kur kažkokias pintikės naujas kalti, kad tik nereikėtų rašyti, bet čia, kiek suprantu, šiai dienai, kada
irgi globotiniai pradeda, kai tik turi vieną globotinį, dabar 4 žingsnį, tai irgi jau vargstam, irgi žmogus labai darbininkas paliko, bet aš prisimenu save paprasčiausiai, tai turi būti turbūt, kad. Tai va, o paskui 5 žingsnis, kada reikėjo išpasakoti kitam, Dievui, kai suprantu, jau taip žino viską, savo tai išrašiau, nes mano smegenės, kaip ir minėjau, jos bando apgauti, bet kadangi aš savo ranką viską surašau, tam ir būtinas yra rašymas, būtinai rašymas ranka, kad aš paskui negalėčiau įsiginti savo, nes aš kaip alkoholikas aš puikiai galiu, čia ne, 600 metų, čia ne aš. Bet kada pamatai savo rankom parašytą, smegenis nebeturi kur dingti, tu priimi tą faktą, kuris tau tikrai nelabai patinka. Ir kitam žmogui išpasakoti ir tas. Aš irgi turėjau išankstinių nuostatų apie tą kitą žmogų, dabar galvoju, aš jam viską išpasakos, nudušęs viską. Paskui čia jis po grupės kleisdam, pliotkus, kaip man čia paskui, kaip žiūrėti žmonėm, jėkės reikės. Bet jo, kol aš išpasakojau viską ir kol pats, kaip globėjas, jau kitoj pozicijoje neišklausiau, kito alkoholiko nesupratau, kaip tai veikia. Pasirodo, dievulis labai greit ištrina tą visą reikalą. Čia išklausai, čia nusisukai, čia jau užmiršęs, kad čia, sakau, tą reikia patirti, kad čia yra dar vienas stebuklas, kad tuo labiau tai nėra kažkokių. Tai viskas yra mano galvoje. Turiu tie sąrašai, būdo trūkumai, tai vėl tos lentelės, vėl rašymai, vėl pildymai, vėl pamatymai savęs iš šalies. Tikrai pamačiau save tokį, kur tikrai, jeigu sąžiningai, aš galvojau, kad biškį geresnis esu. Bet vėlgi tai buvo mano, kad aš puikiai atsimenu, kai tą trūkumų duotą lentelę, aš tik tai vienos ten neįrašiau, visas kitus užpildžiau, kad pilnai. Ta vadinama paklodė buvo pilnai užpildyta, be vieno, tai jo, kad. Ir aišku, paskui 7 tas, puikiai atsimenu tą savo alkoholinį 7 žingsnį, kad, bandžiau gudriai susitvarkyti su tuo reikalu, nuolankiai, surašiau visą savo tos būdų trūkumus į lapą ir aiškinu vakarą atsiklaupęs, dievuliu, dabar pašalink man tą ir tą. Galvoju, kodėl man niekas nieko nepatraukė, kad, niekas nesikeitė, pasirodo, biškį kitokia pozicija buvo ir aš įsiėmęs, kad, tik šiandien suprantu, kad patraukia tą, ką reikia patraukti ir tai ne nuo manęs priklauso ir viskas veikia kitaip, negu man atrodo, esminis žodis atrodo. Toliau 8 žingsnis tie skriaudų surašymai. Tai irgi, nebuvo pakankamai ten didelis sąrašas, tarp kitko labai daug tų žalų buvo visuomeniai padaryta, kurių net nepažįstu, daugelis žmonių buvo jau išėję, mirę. Kitaip reikėjo atlygintas 9. Aišku, didžiausios žalos, kaip yra tai patys artimiausi žmonės, tai jeigu žalą atlyginti pinigai, tai labai lengvas atlyginimas. Skolą arba nudžiovęs, nunešė, atidavai, prašom, viskas, laisvas. O kaip žmonės, su kuriais gyvenau, tai yra tėvai, artimieji, tai tikrai tas, moralinius, emocinius, jų neįmanoma atpirkti. Bet vis tiek ir svarbu tas noras būti geresniam, kitokiam ir tie 9, tai irgi vyko savaime dėliojasi, kad
Buvo įsimintinų, buvo paprastų ir nuo toliau prasidėjo 10, tai kaip ir mėgdavau sakyti, nuolatos stebėjome kitus, o čia reikėjo pradėti žiūrėti save ir po šiai dienai dar mokinuosi, galiu pasakyti, kad apgavo anonimai ir globėjas apgavo, kad neįmanoma pereiti 12 žingsnių ir gulėti ant lovos su distanciniu. Kaip kažkas gražiai pasakė, iš anoniminio alkoholikų distancinio pulto valdovo, neįmanoma, reikia daryti ir kiekvieną dieną ir netgi daryti tai, kas nepatinka ir ypač kas nepatinka daryti. Tai va, toliau malda meditacija, tai tas ryšys, kaip mes jį suprantame, kad nes man kaip alkoholikui yra, šiai dienai suprantu, kad didžiausia laimė, kurią šiandien įvardinčiau, kad turiu, tai vidinė ramybė. Nesvarbu, aišku, nesakau, kad esu visiškai ramus kaip belgas ir kiekvienoje situacijoje, nes tada būtų miręs žmogus, jeigu jokios nėra emocijas, tai reiškia miręs. Bet daugumą situacijų jau pavyksta išlaikyti, turbūt dievuliui padedant išlaikyti tą vidinę ramybę. Aišku, ir nebe jo pagalbas, kad tai mūsų ramybės maldos pagalba daugeliu atveju ir kad ir šiais metais netgi jau turbūt beveik po 6 metų blaivybės jau pavyko tą erzelį vadinamą, kada pilna trobo žmonių, visi blaškosi, laksto ir aš nemėgstu, niekada įgirtas nemėgau tų didelių sujudimų į tuo akropoliu kažkokių trainėjimąsi, taip ir šiandien turbūt ir anksčiau mane tai paprasčiausiai nervindavo. O šiais metais pavyko ramiai priimti, aš savo atbuvau, pabuvau ir nuvažiavau gulti su juo, sakau, tvarkykitės. Ramiai, be jokios sąžinės graužės pasitraukiau, nes aš pajaučiau, kiek man reikia, kad aš galėčiau, negi paskui, tą perkreiptą snukį vaikščioti ir įrodyti savo nesipinę pasitenkinimą, tai to nereikia, jau geriau aš, ramiai miegu ir atsikelu laimingas. Tai va, bet tai vėl reikėjo vėl tas savęs pažinimo, savęs priėmimo, kitų ir vėl čia, ir kaip ir aš šių žingsnių dėka, dvasiškai pabudę. O šiai dienai tą dvasinį pabudimą suprantu labai paprastai, tu paprasčiausiai tampi žmogus. Paprastas žmogus, kuris nebeingas kito žmogaus skausmui arba kito priėmimų kitam. Tuo labiau, kaip ir paties save, kaip nekeista, aš turiu iš naujo vėl mokyti save priimti, kaip ir minėjau. Aišku, reikėjo ir specialistų pagalbos, kad iš naujo mokintis tų emocijų, įvardinti jas, kad, bet ir dar po šiai dieną, bet visų pagrindas ir buvo, nebereikalas skaitau tie, aš irgi nebūčiau patikėjęs, kad atrodo čia kažkokie tie 12 žingsnių taip gražiai surašyti ir ten bet ten padeda sujungti smegenis, padeda su širdim, kad ir patį pradžią davė netgi, pacituosiu savo psichologijos žodžius, kad aš prašiau pagalbos, psichologijos, mokamos pagalbos jau. Ir jo žodžiai buvo, kad kol nepereisi 12 žingsnių programos, aš su tam nedirbsiu. Ir aš puikiai supratau, šiandien suprantu, kodėl jį nedirbs. Nes aš buvau pilnas puikybės ir nepriėmimo. O šitie paprasti 12 atrodo žingsnių padėjo man nusileisti ant žemės, pamatyti save. Ir tada, kai jau dirbom su psichologija dėl tų emocijų, dėl visų atpažinimo, kad tada visai kitoks priėmimas gaunasi. Bet sakau, tam pagrindą pakloja ir kloja kiekvieną dieną tarp kitko. O šiai dieną, aišku, galbūt laiko
Šiandieną gyvenu, įvairiai. Įvairiai būna visko, bet, kaip ir minėjau, atsiranda tokia paprasta ramybė, tokios situacijose, kur anksčiau išmušdavo iš vėžių. Galėčiau netgi dabar, kai tikras anonimas, atsiminti 9 žingsnio pažadus, atsirado išsvajota ramybė ir stiprybė. Jo, pasirodo pildosi, aš taip jau atsargiai žiūrėjau tos pažadus, galvojau, čia noriu apmauti eilinį sykį, bet jie pildosi, kaip ir rašoma, kartais greitais, kartais pamažu. Kai kas įsipildė greičiau, tai dingo tos finansinės kažkokios baimės, kad, vaikai anksčiau atsimenu, kad buvau pesimistas, aš nespėjau iš bonkės išpilti tą pareiką, man jau bonkė beveik tuščiam, aš matydavau, man jau tada kildavo tokia, panika, kad žiūrėk, jau baigas bonkė. Šiai dieną kad suprantu, kad atsirado daugiau atsakomybės, kad galbūt tie poreikiai pasikeitė, kad tuo labiau kaip alkoholis, kiek suprantu, reikalavo labai daug investicijų, tarp kitko, kad tuo labiau mano gėrimas toks buvo irgi nevaikiškas. Ir patraukus tą fizinį, nors šiandien tikrai suprantu, kad ne alkoholis buvo mano problema. Ir man kuo toliau, aišku, skaitau daug ir domiuosi, man kaip tikram alkoholikam vis svarbu tos priežastis, kaip čia man tas alkoholizmas, iš kur čia jis išlindo ir kaip čia. Aš puikiai suprantu, kad, bet tai man nebekelia baimės kažkokius, kad paprastas tas fizinis alkoholio vartojimas, aš kaip minėjau, Dievulis sutvarkė taip, kai iš po pirmo grupės susirinkimo, kaip aš minėjau dar pradžioje, kad atėjau, man patraukė fizinį tą potraukį. O emociniai blaivybei reikėjo paprastų tų stebuklingų 12 žingsnių ir labai daug darbo su savim ir kiekvieną dieną reikėjo ir maldų, ir skaitimų, ir analizės, ir netgi pasakyčiau kitų, tas man irgi padėjo globotiniai ir tikrai nereikia nuvertinti tarnysčių, nes puikiai, kaip ir minėjau, pirmoji ta atsakomybė, Alchašui patikėti pinigai ir davė. Bet dėl laiko stokos nepaminėjau, ką mane išmokino, kad tie pinigai išmokino mane sutvarkyti su savo finansais. Ir tai tikrai džiugu buvo apsilankyti pasikeitusiai truputėlį, bet vis laik savoj grupiai. Man tai tikrai šeimos grupė, tai buvo, kaip vadinau, šeima, naujoji šeima, kurią aš suradau atėjęs čia, nes aš atėjau, aš neturėjau nieko. O šiai dienai aš turiu didelę šeimą, jeigu nepameluosiu, daugiau kaip 3 milijonai narių to šeimoje yra, tai ne kiekvienas gali pasidžiaugti tokį, ką turiu. Tai ačiū Jums, kad aš esu blaivas, ačiū, kad klausėtės, kad tikrai dėkingas kiekvienam iš Jūsų, ir naujam atėjusiam, ir tam, kurį aš sutikau tada atėjęs pirmą kartą, nes kiekvienas iš Jūsų reikalingi, kad aš matyčiau, kad kiekvienas atėjęs matytų, kad yra ta išeitis iš tos beprotybės ir kad jie prašiausiai tik tai, aš nesakyčiau, kad nebūtinai 12 žingsnių ar dar kažkas, bet kiekvienas atėjęs čia suranda savo kelią, nesvarbu koks tas kelias. Man reikėjo tokio kelią, kokį aš praėjau, ir jeigu reikėtų dar kartą eiti, turbūt nedvėjodamas eičiau. Tai ačiū
Ačiū dar kartą. Ačiū Džeraldai. Kodėl sustabdžiau dar laiką buvo. Tai tikras spikeris norėjau. Taip, Džeraldai, ačiū tau už pasidalymą.